Prieš vaikų akis pakabintas ir išdarinėjamas stirninas Telšių medžiotojų šventėje sukėlė visuomenės susipriešinimą. Renginio metu vaikai pamatė, kaip dorojama mėsa ir iš kur atsiranda jų valgomas maistas. Tačiau kai kurie lietuviai lieja pasipiktinimą. Esą tiesos vaikams rodyti negalima, nes ji pernelyg šokiruojanti ir neva traumuojanti vaikus. Tačiau yra ir manančių, jog realybę slėpti nuo mažųjų nereikia. Lengviau sumedžiot bebrą ar supjaustyt. Suvalgyt. Tokiomis nuotaikomis medžiotojai šeštadienį Telšiuose rinkosi į medžiotojų šventę. Vienu pagrindinių renginio akcentų tapo prieš vaikų akis pakabintas ir išdarinėtas stirninas. Medžiotojai mažiesiems aiškino, kaip dorojama mėsa. Patys vaikai tos edukacijos metu galėjo ir stirnelę lupti, ir mėsą gamintis, iki pat malimo, iki pat pabaigos yra iškepimo biurgerių. Buvo visi tikrai patenkinti, kam nepatiko, galėjo nedalyvauti šventėje edukacinėje. O tokių, kuriems nepatiko, vis dėlto atsirado Facebook'e. Socialiniuose tinkluose paplitus nuotraukoms iš šventės pasipylė pasipiktinimo banga. Žmonės stebėjosi, kaip vaikams galima rodyti pakabintą ir išdarinėjamą gyvūną, kai matomi jo organai. Aš suprantu, kad būtų buvę ten stirnos medžioklė, ten kankinimas, žudimas, o dabar ta stirna jau buvo negyva, jinai senai buvo sumedžiota. Tad visuomenė šiuo klausimu pasiskirstė į dvi stovyklas. Dalis jų mano, kad tokie vaizdai mažiems vaikams gali būti pernelyg šokiruojantys ir žalingi psichologiškai. Miesto šventė kažkokia, kur visai šeimai tu tikės pramogų, batutų ir taip toliau. O čia tau tiesiog pakabina ir pjausto, va čia mažyti tavo burgerį šitaip atsiranda. Nu ne taip reikia mokinti vaikus. Per žiauriai. Viešai gal galėjo ir nerodyti tokių dalykų. Mano nuomonė tokia. Tiesa, kiti gyventojai mano, kad vaikai turi žinoti, kad kiekvienas ant stalo atsidūręs mėsos kilogramas kažkada lakstė miškais. Tėvai turėtų vaikus paruošti. Visi viską sužinos vėliau jie. Ar anksčiau vėliau jie sužinos? Tai natūralus dalykas. Natūralus. Na. Tegu vaikas žino, iš kur ta mėsa atsiranda, kad... nežinau, čia pasipiktinam be reikalo. Medžiotojų ir žvejų draugija tvirtina, kad slėpti realybę nuo vaikų yra žalinga. Nereikia nuo vaikų tikrai nieko slėpti, mes tikrai vaikai mėgsta tiesą ir kalbėkime apie tai, kas yra mūsų maisto grandinėm ir psichoterapeutė moteris dalyvavo ir tą patį šeštadienį. Lygiai taip pat turėjom iš Danijos mentorių, kur Danija 20 metų vysto šitą priemonę. Vakarų Europoje tai visą laiką vyksta, ypatingai Skandinavijos šalyse, Vokietijoje yra vaikai supažindami, kaip lupama, kaip kailėje dirbami, kaip mėsa išrenkama, viskas yra mokama. Tačiau gyvūnų gerovės iniciatyvos atstovai mano, jog taip viešai darinėjamas gyvūnas nėra tinkamas vaizdas vaikams. Kai mes gyvenam technologijų laikais, ar iš tikrųjų reikia vaikus supažindinti su gyvūnais, atvežant juos iš ne jų laikymo sąlygų, ne jų aplinkos, tada vadinasi vežkim vaikus į skerdyklas, vežkim į kiaulių ūkius, kur paršeliai kastruojami be nuskausminamų ir vykdykim tada tokią edukaciją. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba bei kitos atsakingos institucijos skundų dėl pakabintos stirnino šventės metu nesulaukė. Tokių vaizdų turbūt mes galim rasti ir internete, ar ne, ir kažkur viešoje kitoje erdvėje, ir tokiuose renginiuose. Tai be abejo, nuo to apsaugoti vaiką gali tik jo tėtis, globėjas arba šeimos narys. Dėl medžioklės etikos, buvo pristatyta, sakyčiau, tikrai gana iš tikrųjų paprastai, bet nesureikšminant ten ar to gyvūno ten šovimo rodymo ar panašiai. Psichologai tikina, jog didžiausią reikšmę turi ne pats mėsos paruošimo procesas, o tai, kaip vaikas su juo supažindinamas. Svarbu, jog tėvai ramiai apie tai paaiškintų. Su gyvūnu elgiamasi pagarbiai, kad tai yra kažkokia dalis mūsų visų gyvenimo ir iš kur atsiranda mėsa. Tai tikrai kaip edukacinė funkcija turinti tokia patirtis, ji gali būti stipri, jeigu tuo metu tėvų reakcija buvo tokia, nepritarianti, tuomet vaikai gali perimti ir ta pati stipri suaugusių reakcija gali būti netgi labiau žalinga. Vis dėlto psichologai nerekomenduoja rodyti tokius vaizdus iki mokyklinio amžiaus vaikams. Taip pat, jeigu mažametis yra jautresnis, jo nespausti ir neversti.